Jie čia, ar pažįsti tą vyriškį? Ne. Prašom susiglausti. Šypsokitės. Klausau, ponė. Pavaišink juos gėrimais. Gerai, ponė. O nuo ko tie gėrimai? Pasakyk, kad nuo manęs. Štai tas ponas vaišina. Kuris? Ar jį pažįstat? Sužinokit, kas jis. Klausau, ponė. Agnieška. Atiduočiau nežinia ką, kad eik išgirščiau tave šį vakar dainuojant. Nors žinau, kad nedainuosi. Tu mane trikdai. Ką jis daro? Palauk čia. Kaip gyvojat? Kaip galite palikti damą vieną? Brangioji, jūs vienatvės įsikūnijimas. Kokie puikus jūsų kvepalai. Jūs daužot man širdį. Prašau dar vieną kėdę. Mano draugui degtinės, o damai? Per nuo konjako. Prisėskit prie mūsų stalo, gražuolės. Išgerkit su mumis. Ateikit. Tikėkit už mūsų. Ačiū. Pasakysiu, ką turiu galvoje sakydamas kooperatyvas. Kelios dienos po to, kai išleidžiamas įsakymas, kad visi žydai privalo nešioti žvaigždę, žydų siuvėjimą, prekiauti jomis urmu. Galima rinktis iš įvairių medžiagų. Kiekviena kainuoja 3 zlotus. Kokių turite vynų? Turim puikos vokiško 37-ųjų rieslingo. Geriau prancūziško bordo, gal turėt Chateau Latour 28-ųjų, 29-ųjų apgailestauju. Tarsi nesuprastu, ką tas įsakymas reiškia, tarsi tai būtų kokio klubo emblema. Gal yra 29-ųjų Margo? Ne, neturim obrūgantišo 37-ųjų Romanei Conti. Turim. Tokia žmogaus prigimtis, daryk tą, kad išgyventų mano. Šitaip elgėsi jau keletą tūkstančių metų, šitaip išgyvena per audrą. Bet čia audra kitokia. Čia ne romėnai, o SS. Martinai? Klausom, ponė. Kas tas vyriškis? Čia juk Oskaras Šindleris.